Labą rytą. Čia atvažiuoja servisas Pitsagoras pakeisti sankabą. Ir dar ten bėga tepalas kažkur tai pažiūrės. Reikia duoti pusryčius. Hebrai. Palkani. Bazai. Kas čia bus? Man atrodo, bazai tepk slides. Ką čia žaidžiat? Nepritapėlis avinėlis. O, kaip gražu. Gražu. Va. Tai diskatorius sumėlinavęs visas tekintas. Žiūrėjau ieško tekintojo, kaži. Kaži per karantiną dirba jie ar nedirba. A jeigu ne, tai teks panevežinėm vežtis ir čia toj vėl atvežti. Tai nieks neapsiema tekint. Visų senos išklerusios staklės. Tiksliai nepadarys. A paskui bus mušimas per sankabą turbūt. Tai vešis į Panevėžį meistrai ir rytoj važiuos vėl. Gal. Išvažiavo, greit dirba hebra. Išardė viską, tai sankaba konkrečiai. Važiuotų ant kniedžių jau buvo. Va, kaip nauja atrodo. O, kaip gražu. O. Papylė. Išskrodės, ten dar kažkokį taip pakeitė kažką, tai ten dar kažką pakeitė. Taip. Ištekins smagratį turi ten kažkokį nevežį. Ir rytoj parveš ir sudės. Ir bus kaip naujas zėtorius. Nes zėtoriui yra 10 metų. 2500 motovalandų pradirbta. Su frontaliniu dirba 5 metai. Ir dar nekarto nekeista sankaba. Tai va kokybė. Šlapokoka biškė. Dirva. Bet saulytė vėjo truputuką. Tai greit prapus. Gal reikia kabinti sėjamąją ir liucerną sėti.
mandrą tą žemą ūgę, liucerną, brangę, brangę, gerą, gerą ir skanę, skanę. O, akmuo. Kaip pasiimt akmenį, nepalikt ant lauko. Geras akmuo. Va. Juokingi deginasi. Liucernas prisprogė. Kokie pumpuškos. Šašlaik, šašlaik. Po lietaus labai pasimatė, kur purkšta, kur nepurkšta. Čia žalia nepurkšta, čia va nupurkšta. Tai vat metras lyko, tai reikia prabraukti tą metrą, kad paskui pedantai kokie nors sakys, kaip čia taip negražiai atrodo. Čia žirnių ryte, čia žolių ryte, 40 cm. Reikia daviklį būtinai perstatyt, nes reikia, jisai reikia, kad labai mažai sėklos likia. Jis reikia, kad mažai sėklos likė, nes liucerno smulki sėklo, tai čianai, jeigu iki šito daviklio pripilti, tai 100 kg. Kokių. Kas čia per... Nelenda, o, įlenda. Įlyski skylė. Lenda. O, bus gerai. Visus šituos sujungsime vėl paprastesniu būdu. Nu va, daug geriau. O, tai sėsim liucerną. Tokia va. Tai čia žiūriu, rašo taip medicininiai. Tai avim. Avim labai bus gerai. Čia ta naujiena liucerna, žema ūgė. Avim pastebėjau, kad stagarų jos to nevalgo, nes paprastos liucernos mėlynžiedės labai stori stebai, tai ją visių nevalgo. O šita žema ūgė su plonais stebeliais, daugiau lapukų. Šiesim, bandysim. Daiktas žiauriai brangus, 5 maišiukai kainuoja 850 pinigų. Bet jeigu pasiteisins, tai atsipirks su kaupu. Tai va kokia sėkla įdomi, apvilkta yra kažkokiu tai konservantų kažkuo tai, kas ten dygimą skatina ir čia trašų kažkokiu įdėta. Vienu žodžiu, vieni pliusai. Tai va, pilu, kalibruoju, bandysim. Pirmiausia, nusinulinam maišiuko svorį, kad čiūdų kokių vėl nebūtų. Biškį prasukti reikia, kad užsipildytų. Biškį prasukti reikia, kad užsipildytų ryte.
nešvaistykime brangaus daikto. Šitą reikia pilt atgal. Bunkerin. Maišiuką pakišam. Sklendę atidarėm. Tapenam į traktorių. Atsisėdam ant sėdynės patogios. Ir čia va, spaudžiam toliau. Start. Ir va, sukasi ir tebyra tenai viskas. Tuoj pribirės. Va, pribirėjo. Einam. Darom sklendę, paimam maišiuką. Maišiuką pakabinam ant svarstyklių. Ir mums sako 2 kg 4. 2 kg 4. Maišiuką liktai minusavom. O čia mums sako, kad yra 900. Kažkas čia ne taip. Du kilogramai jie darė. Toliau. Ne, kažkas ne taip bus. Reikia įtarkti. Tai aišku, kaip maišiuko svoris vėl nenusiminusavo. Tai persviriau. Dabar viskas gerai. Sėsiu po 25 kg į hektarą. Pripildome. Pripildymas, pirmas rezervuaras. Pripildėme 125 kg. Išsaugom. Dabar mes čia matom, žino kompiuteris, kokią normą sėja, kiek turim bunkerį ir čia mažės kilogramai. Patogu. Tada patogu dar padarom. Ne šitą, va šitą padarom. Technologinių vėžių ritmas 15 padarom. 15 yra, kai nedaro visai technologinių vėžių. Man atrodo, ar nors reiktų nueit patikrinti. Technologinių vėžių nėra, 15. Teisingai. Kebrytė darbštuoliai pas mane laiko techniką, dirba kaip neįsti laukus. Ir sakau, gal prabrauksit man čia naigi sklipiukas nedidelis, kaip ir esu pusė. Iškus, tokių problemų. Tai va, biškai greičiau prapus. O sėjamoji sureguliuota. Ir bunkeris pilnas. Tai valandį kiek kita ir važiuosiu sėt. Kiekgi čia truks jas. Džendyru lekia per lauką. Kultivatorių 7,5 metrų. Tai čia 10 minučių ir nulakstis. Niekad neatsibos šitas šviežiai supurentos dirvos kvapas. Taip, lėkštės dirba gerai, gal biškai per giliai išsėjimo diskai.
Gal irgi biškį per giliai. Aišku, dar paskui susivoluos. Dar prisivoluos ir gal bus gerai, nors galima dar per vieną apsukimą pakelt. Visi jau diskus. Dar reikia perstatyti šituos užžertuvus biškį. O šitai papadaryt va. Kad užžertų kažkiek tai. Nes daug augalinių liekanų yra. Ir vat matosi, vagutės lieka nepaslėptos. Nice. Gaunasi geriau negu įsivaizdavau. O, vau, netgi 14 išpešam. Nieko savo. Turbo Lindneris. Cernas va pabarstyta biškutė. Noriu pasidžiaugti su jumis, kad šiandien darbas pranoko mano lūkesčius. Nemaniau, kad taip gražiai gausis. Va kaip puikiai, idealiai. Šitas tai va nurundapintos visos šaknys numyrusios. Puikiai užžerta. Iki tobulybės trūksta privoluot. Volas pasdariu reiks. Tai čia neskubu per savaitę kokią reikia privoluot. Akmenų va tokių va yra. Trys. Tai reiks juos paimti irgi. Ir bus uoga. Apie plūgą, tai gyvenimiška patirtis, kad su artos dirvos pievai padaryti niekada taip neišlyginsi kaip skutimo. Ir šiaip, hebra, kamo plūgas jau atgyveno. Čia pas mus jau prieš 20 metų reikėjo mes tą plūgą lauk ir naudot skutimą. Vis tiek chemizuoti ūkį, chemiją naudojam. Nu, važiuoju 15 per lauką. Dar palėkščių išsilygina. Dar išsilygins. Po molo dar prasilygint iškintus. Idealiai gal man 20 bus važinės. Taip kad neskit plūgus lauk.
aišku, apie ekologus nešneku. Ta politika optimizuoti ūkį, taupykit dirbožėmį. Ardami gadinat dirbožėmį, vartot kaip sumuštinį, papaliokit pirmyn atgal, kas iš jo liks nieko. Taip, bet... Siaubas kaip nelygų. Oj, oj, oj. O tai reiškia, kad baigėsi sėkla. Kaip aš dievinu tas technologijas naujas. Viskas, va, prašau, paskutinis pravažiavimas galų laukės. Tap, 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 laiptukais. Tuščia, idealiai. Gramas į gramą, kiek nustatai, tiek ir pasėja. Anksčiau sėdavau su SPU sėjamoje. Tai sviruodama plius minus 20 kg, tai jeigu rapsą reikia 3 pasėt, tai pasėjai 23. Tai būdavo labai liūdna, o dabar technologijų laikai. Idealiai. Dar privaluot reikės. Nurinkti 3 akmenis. Ir bus fantastišen. Liucerna. Bandysiu kult tą liucerną sėklai. Ir sėt kitus laukus, nes šiek tiek brangokas daiktas. Tai va, super. Peace.